Sveiki, bičiuliai! Ir vėl važiuojam į kelionę. Šį kartą pas portugalus. Nu, ne tuos, kur Vilniuje, bet pas tikruosius portugalus. Skrisim iš Varšuvos. Nespecialiai taip gavosi, kad skrisim iš Varšuvos, bet šiom dienom tai netgi džiaugiamės, kad mažesnė rizika, kad bus skrydis atidėtas dėl skraidančių balionų. Sukom Lomžai pavalgyti į garažą, visada geriausia vieta burgeriams. Nu ką, garažo burgerėlis va toks va, su salotom. O čia chicken burgeriukas, bet palaukit, kol pamatysit double pork burgerį. Sulaukėm ir double burgeriam. Nu ką, atskridom į lietingąją Portugaliją šiandien. Visiškas baseinas. Pagal plytelės taip ir... Žiūrėk, kai skalbėsi man, štai mes mačytis. Lyja. Spėkim, kuris čia bus mūsų. Nu, padarom trumpą apėjimą, pažiūrėsim, ar nėra kaip braižymų. Ford Focus Estelainas šį kartą, dėja ne Porsche. Čia tie pažymėti braižymai turėtų būti. Gal taip nieko čia blogo nėra. Va toks orelis pas mus atostogose. Kelias užsemtas. Jokios vasaros, nors 18 laukia rodo šilumos ale. Nu va toks aksidentas, kelias neužfladintas, bet kažkaip matyt užpakaliuką neštelėjo ir užvažiavo. Likęs ir nevirto, dar žiūrėk, dar laikosi. Spėjo sustot laiko. Atrodo, čia tiek, bet tai bam virsta. Wow, eik tu savo. Kokiu kampu mašinas moka stovėti, čia yra wow. Nu va, būsim pamatę Cabo da Roca. Beveik kabo ant olos. Ten ko gero toliau mūkams parkings, nežinau, ten mums toliau verta važiuoti kažko tai. Ko gero bus. Lidlo žuvies skyrius didesnis Portugalijoje gerokai. Daug visokių šaldytų krevečių. Kainos va tokios. Šiaip tai kainos labai panašios. Nepasakyčiau, kad brangiau ar pigiau čia. Pastel de nata iš sluoksniuotos tešlos. Reikia paragauti. Toks kiaušininis vidus, nu kaip ne kiaušininis, bet šiaip skanus, saldus. Rekomenduojam paragauti. 9,5 iš 10. Labas rytas, bičiuliai. Va tokie mūsų apartamentai. Enaferim Sintra Rooms. Nu, toks labiau kaip hostelis. Maža patalpėlė, bet užtenka pigiai ir gerai. Ir labai arti Sintros. Tai va šiandien esam Sintrai ir keliausim dabar iki kavinės, išgerti kavytės. Lygiai 7 valandos ryto, tuščia, rūkelis po lietaus, atplaišyje medžiai. Jau lempukai kabo, greit bus kalėdos, visiškai kalėdos bus. Visi miega 7 ryto, nieks nesikelia anksti čia. Bene kurortas čia koks. Ant kiekvieno kampo rašo, kad mes esam Sintroj. Sintra Sobors. Saborės. Nu va ir atėjom kavytės. Tik 10 minučių nuo mūsų viešbučio.
Eisim pažiūrėti, kokius skanėstų turi čia. Konditerijos kavinukė. Pažiūrėkit. Gal vis dėlto Vilnius nebereikalų Portugalais vadinamas. Turim ir tinginio. O ir Maksimos bandelės. Tai va mūsų pusrytukai už 18 euriukų. Pastel de nata, portugališka. Žiūrėkit, tinginys. Rolsas, šokoladų bandelės, smutis. Maksimos bandelė. Tik šita 2,20 kainuoja ir čia su sūriu ir kumpiu, o ne varškė. Mūsų kapučinas toksai va. Skanaus visiems. Ir čia gėlė iš lauko, tiesiog kažkas pasinešė papuošimą. Nu, ragaujam pirmą bandelę. Šaukštą, kaip man valgyti, jeigu taip valgom, tai valgom taip. Tiesiog patestuoja. Minkštas sūris, toks kaip varškinis, kaip nevarškinis sūris. Bet realiai koksai kitoks, čia netinginys. Būtų šilta bandelė, tai būtų gal visai nieko. Šalta, nu kokia 7 iš 10. O dabar bandysim lietuviško tinginio, ar ne lietuviškas tinginys. Tu nespoilink. Pirmą reikia paragauti. Tai ragauti. Cukraus traškesys, kaip pas mus. Bet daug skystesnis. Kaip tavo žmona. Pas mus būtų daugiau sausainukų, bet šiaip tai sakyčiau labai panašus. 9,5 iš 10. Lyginant. Ne kakavo. Tinginį iš tinginio. Bandom rolsam. Kas viduj, kažkoks tai krems. Paragausim. Čia gal riešutai, marcipanas kažkoks. Su marcipanu. Nu, mes taip galvojam. Kadangi marcipano nemėgstam, tai... Bet šiaip skanu. Dabar su šokoladu bandysim. Žmonai kol kas pats geriausias, o man žiūrėsim. Nieko, bet nežinau, ar skaniausias. Kaip tau šitas skaniausias? Kol kas tinginys geras buvo, bet aišku, tinginys labai įprastas skonis. Tai liko topas. Čia kainuoja 1,5 euro šitą. Lidle pirkom po 49 centus, tai žiūrėsim, ar Lidlo geresnė, ar apsimoka kavinėje, ar geriau Lidle nusipirkti ir gauti tą patį. Bet tai reiktų jam šašytą lėkštę. Čia yra labiau citriniško tokio skonio. Gal jie būna skirtingi skonis? Jo, vidus traškus toksai, bet žinokit, man gal labiau Lidlinė patiko. Struktūra tokia buvo tirštesnis vidus. Nu, praktiškai viską suvalgėm, liko tik tais gabalėlis su marcipanais. Mes nelabai mėgstam, bet ir šitą damušim laikui bėgant. Pyklėlė nuo 1931 metų šeimos verslas gyvuoja. Einam tą keliu ir žiūrėkit, kokią panoramą užtiko. Ir kai rūkas mieste kaip prideda vaizdą gerokai. Va tokios vilos čia. Gražios kai kur. Kokie keliukai. Einame žemyn.
Sintros fontanas. Vienas iš paveldo objektų. Kokią mašinėlę, kokią spalvą. Renault 4 TL. Waterfallsas. Kažkoks tai. Po vakarykščio lietaus. Gyvas. Tavo biški negyvas. Gyvas, kojas judina. Bet kad gyvūnas, tai tikras. Valė dos Anjos 800 metrų. Va toksai keliukas. Ir atėjom kelio galą. Apie nieką keliukas. Po truputį renkamės. Žmonių turėtų būti 10 valandą, tai leidžia. Va tokia eilutė pas mus jau laukinti. Ten į apačią dar belekiek. Tai pagaliau įėjom į gardeną. Nu ką. Pradedam eiti į tuneliuką, į šuliniuką. Is it really high up? Oh my gosh, yeah, I didn't expect it. Šiaip žmonės visi susigrūdė, visi fotkinasi, nes nėra kada sustoti netgi. Ir kamštis gaunasi. Tamplierių kryžius ir kaip kompasas rodo toliau į iniciacijos salę kelią. O čia taip iš apačios matome tuneliuką, šulinuką. Beveik 5 aukštai. Dabar leidžiamės dar gilin tokiais tuneliais. Kraštai tokie įspūdingi. Žiūrėk. Kaip iškalta, kaip stalaktitai, stalagmitai, bet ne visai. Gal čia sprogdinant, daužant tą tunelį toks gausi. Kur girdisi, kur toliau. Einam iki fontano. Ateinam prie kažkokio tai krioklio. Žalias vandenukas. Eikim, apžiūrėkim iš šono. Gal iš šono geriau matysis. Wow, bet jie tokie kiaurėtos olos. Ir visur tas tiltelis toksai kaip įdingai atrodo.
Ir žalias vanduo. Kaip Šreko pelkė kokia. O čia jau žemiau, reikia ir pasilenkti gerokai. Pritūpti reikia netgi. Kažkur uždarytas tunelėlis kažkur. Kažkas laukia neblogo, panašu. Apėjimas, dar kur čia. Dar viena šulinio centre. Nu va, dar vienas. Toliau tęsiam tamplierių keliais savo žygį žemyn. Tai yra pliusų būti pirmam, ateiti nuo 10, nes tada galima atėjus pirmam nufilmuoti šiek tiek jums tuštesnę vietą, kad galėtume pamatyti, kaip atrodo be žmonių. Nes už mūsų 300 žmonių pareina. Ir taip, kas 30 minučių paduoda vis naują 300 žmonių. Vasaros metu, ko gero, čia reikia užsirezervuoti prieš mėnesį bilietus, kad gaut. Tai va, ir išlindom. Mes jau išėjom, o pažiūrėkit tą degėlę, kur tik tais. Toliau tęsiam Šreko balutės apžiūrą. Man patinka tas super žalias paviršius. We are going down, all the way down. You get to see this lake. Einam pažiūrėti, kas čia dabar bus. Pažiūrėkit, kiek žmonių. Kokie laiptukai į viršų. Rūkelis užsidėjo ant pilies. Dar padavė grupė žmonių. Čia matyt dar su gidais. Pažiūrėkim, kur nuves mažiau vaikščiojami takeliai. Gal čia bus įdomiau nei su turistais trintis. Kaip žalia. Visiškas serpantinėlis pėstiesiems. Sukamės gyvatėlį. Įdomiausia tas, kas tų laikų architektai, kaip visą matydavo ir reljefą ir viską, kaip sudėliodavo, suprojektuotavo. Be jokių tai įdomių ir protingų šiuolaikinių AI-ų ir dizaino programų, projektavimo programų. Ledas urvas kažkoks. Irgi daug laiptelių žemyn, spiralėm. Nu, va toksai va. Kažkokia tai урвас, ledas urvas. Значит, говорю, вспоминаешь, что ты любил время детства. Что тебе больше всего прямо дает. Это и есть твоя программа. То, что тебе легко дается, то, что ты легко можешь отдать, Kokie raštai. Žiūrėkit, kokie raštai. Čia Tamplierių ordino būstinė. Čia mažiau lankomų vietų.
Trūksta stipriai šviesos tik tais. Kokios kėdės. Kažkas va padarė ir modeliuką. Iš kaulo, ne iš kaulo. Įsivaizduok, kad tavo medis džiūdamas ėmė ir sutrūko kur nors. Ir čia dabar netgi matosi kai kurie sutrūkimai, bet jau nesuremontuoti. Bet kiek iščiūsti tas? Kokia lentelė. Mozaikos venecianas. Nuo 3 iki 60 eurų. Ačiū už lempų kažko. Kepuraitės, sakės. Tokias va plytelės galima nusipirkti, paskui prisiklijuot kur nors ant grindų ar ant sienų. Einam, pažiūrėsim į koplyčią, kaip vidui. Kryžiai visur, tamplierių. Fontanėlis tiek be vandens, kaip čia taip jisai. Baseinėlis toksai, va. Viskas taip atrodo, taip padaryta, kad atrodytų kaip lyg natūraliai viskas suformuota. Koks karališkas šuniukas. Perbrauk nuo ausies per apačią link kaklo ir toks jausmas, lyg brauktum per šunį. Ta forma tai gerai. Matai. Nematau visai. Nu ką jūs, kokie vaizdai čia. Kaip po kokias urvus, uolas plaukėtumėm su valtele, bet čia gali tiesiog prieiti visur ir yra netgi realiai va, nulipimas į vonės. Gali tiesiog plium ir eit maudytis į tokį baseiną. Surva tokie tuneliai. Tuoj ateisi. Visur lyja vakar po lietaus čia. Jaučiuosi jau kaip per lietų eidamas. Dar vienas užkampėlis ir pažiūrėkit, kaip pro čia atrodo vaizdelis. Kaip nuotraukėlė. Plytelių mozaikos ir menas iš plytelių. Vos neerdvinis vaizdas. Nu ką, užtrukom 1,5 valandos grubiai. Dar tiek pat laukiam, kol įleis.
Portugališki batai, rankų darbo, kojinės, metalinių kalviškų darbų, varpeliai, mandalos piniginės iš šito. Kokia turi tam supratau? Šitas Buvo žmonės, bet man labiau įdomu, kokie tam. Ir toks va. čia kitas desertas, sintriškas, kurį reikia paragauti, tuoj paragausim. Ja. Pastel Donatos skanesnė man. Čia Kaip manai. kaip makaronas, kažkoks Makaronai kažkokie tokie. keistas skonis. Tokia va mozaikėlė. Pažiūrėkit, kaip soleliai atrodo kreivai sumontuoti, bet iš tikrųjų tai jie tiesiai, bet toks nuolydis. O čia Laisvės parkas apačioj. Nieko ypatingo nesimato. Ką, einam prie pirmo paplūdimio pažiūrėti, kaip tas vandenynas atrodo iš Portugalijos. Santa Ritos. Bangos, smėlis ir džiaugsmas. Banglentės pakeičia viską. Kokios bangos, kokios spalvos. Wow. Nu kai vaizdelis jums. Esame Peničėje. Vakariausias Europos žemyninės dalies taškas. Wow. Tiesiog Nu, tik pavažiavom porą metrų ir pažiūrėkit, kokie vaizdai vėl čionais. Įspūdingas šitas keliukas.
Va tokiais laipteliais lipsim žemyn truputėlį pažiūrėti, nes ten yra kažkokia dar aikštelė. Bandom lipti. Давай, сынок. Еще после этого. Čia kažkas lipa šitais. Kažkoks keivas nepažymėtas. Turim prožykėlį, bet nepasiėmė. Iš kur žinot, ne? Ten bet... Tai būčiau movus ten kur nors. Dugnas yra, bet būt nelinksma buvo. Ten tik šviesulys viens. Bet čia va gali nuslyst ir ten netgi kažkokie aštrus. Šiek tiek nejauku, visiškai skardis šalia. O, čia yra apsauginė tvorelė, tai jau bus saugiau. Tai va, po šitą Estrada Marginal norite tikrai rekomenduojame sukti ratuką, sustoti visose vietose aplink ir pasižiūrėti tikrai gražių vaizdų. O čia va, kur dabar rodyklė, buvo ir toks slaptas urvas, kurį neturėjom žibintuvėlio pasiėmę, kad pamatyt. Atvykome prie
Nazarės švyturiu. Šitoje vietoje turėtų būti didžiausias bangos, kokias tai galim pamatyti. Bet gali būti, kad šiandien netinkamos oro sąlygos yra ir galbūt nebus didelių bangų. Nu, bet einam pažiūrėsim. Va, ir švyturiukas matosi ten jau gale. Kokios banglentės išpuoštos, kokios gražios. Banglenčių paroda. Nu ir lipam ant pačio švyturio viršaus. Lou et Lys, allez là-bas, à la place Amalia et Nino. Allez. Laissez-les mettre maintenant, ma puce. Nu ir pažiūrėkit, kokios didelės šiandien bangos. Ogi visiškas nulis. Matėm kitoje vietoje ir didesnių bangų. Deja. Nu, kadangi bangų nepamatėme, einam pažiūrėsim, kaip kitiems sekėsi nufotografuoti bangas. And you're strong. Strong. Pay attention. O, I love they strong. visiška tyka, jokių bangų. Tai kodėl susidaro tokias didelės bangos? Tai dėl šito lūžio įgriuvos. Čia švyturys. Va tokie apartamentukai už 58 euriukus. Viena lovytė čionais. Ana lovytė čionais. Ten vonia. Čia va toks kambariuks bendras. Tualetams ir dušams.